Gerai, o dabar, kaip norėjau sakyti, o po šitokios dainos, dar viena. Ir žinot, ši daina, kuri to jau pats skambės, kai ji nuskamba, nesvarbu kokia tai būtų proga, ar būtų gimtadienis, ar vestuvės, ar tiesiog va tokia graži miestelio šventė. Dažniausiai po šios dainos man žmonės kai ką šaukia. Kaip galvojat, ką? Kaip? Pakartot? Jūs esate šiaip teisūs. Tai aš nežinau, kaip čia bus šį vakarą, bet iš visos širdies noriu jums padovanoti dainą pavadinimu Balta Lelija! Šaunuoliai! Ar mes galim padaryti triukšmą? Pasiruošę? Būna dienų lyg tyčia, iš rankų viskas ima krist, bet viens kitam ištiesiam ranką ir tik belieka įsikirt. Tačiau ateina laikas, kai niekas čia jau nepadės ir likti kartu nematom nei noro, nei prasmės. Balta lelija, nesugrįšiu meilai niekada. Atėjo diena, kai išsiskirti laikas tau ir man. Užmerkiu akis, tavo veidą vėliai aš matau. Likimas žiaurus, negailestingas teko man ir tau. O gal po 100 metų susitiksim mes ir vėl. Paklausiu, ko neberašai man, neskambini kodėl. Ir liksim dirbtinai mandatais, šaltiniai jūroje ledai. Nejaugi po šitiek metų tu nieko nesupratai. Balta lelija, nesugrįšiu meilai niekada. Atėjo diena, kai išsiskirti laikas tau ir man. Užmerkiu akis, tavo veidą vėliai aš matau. Likimas žiaurus, negailestingas teko man ir tau. O čia dainuoja publika! Nesugrįšiu meilai. Aš padėsiu. Atėjo diena. Atėjo diena, kai išsiskirti laikas tau ir man. Užmerkiu akis, tavo veidą vėliai aš matau. Likimas žiaurus, negailestingas teko man ir tau. Balta lelija. Ar patiko? Šaunuoliai. Nu, bet rupūžė tas lietus. Kaip jį užsukt? Ar turit kokią kas nors idėją? Neturit? Nieko tokio. A ne? Kaip ten savo, net cukriniai. Aišku, man bepiga kalbėt kaip po stogo, ne? Gerai, mėly mano, dar viena nuotaikinga daina. To jau pats skambės, tiesą sakant, mes ją sukūrėm tokiem žmonėm kaip jūs. Aš keliauju po visą Lietuvą ir labai džiaugiuosi, kad būtent šių koncertų dėka aš susipažįstu su pačiais įvairiausiais žmonėmis. Ir tai man tikrai labai kelia didelį džiaugsmą. Tai aš tikrai noriu jums nuoširdžiai pasakyti, kad aš net ir lietui lyjant esu be galo laiminga, kad galiu šį vakarą svečiuotis būtent čia, pas jūs. Ir aš sakyčiau, kad jūs esat ne kas kitas, o pats didžiausias šio vakaro atradimas. Tai niekada to nepamirškit. Esat brangus, nuostabus ir būkit visada tokie. Tu mano pasaulis, nors aš šią dainą vadinu atradimas. Kaip čia paprašyt, kad biškį pablotumėt? Mes kitos skaičius užšok! Aš sutikau tave mieste ir vos pažvelgus į tave supratau. Žinai, Tu man atradimas. galvoju, šlapia labai. Ir vietos grožio salone, lyg nesibaigiančiam sapne pajutau.
Žinai, tu man atradimas. O tu turi akis, kuriuose telpa visas pasaulis. Net ir miestai paskęsta juose, vandenynai ir salos. einu patą vyrą pašaukti. Aš atiduočiau į tavo rankas netgi savo likimą. Bet toks gražus. Patikėk manimi, suprantu, kad tai ne žaidimas. Mėly mano. Nu ir dar. O tavo balsas lyg šilkai mane sugundė amžinai, supratau. Tu man atradimas. Banguojantis juodi plaukai, aš aromatą jų uodžiau ilgai. Žinai, Tu man atradimas. O tu turi akis, kuriuose telpa visas pasaulis. Net ir miestai paskęsta juose, vandenynai ir salos. Aš atiduočiau į tavo rankas netgi savo likimą. Patikėk manimi, suprantu, kad tai ne žaidimas. o čia, mėly mano, dar vienas gražus pasveikinimas jums. Būkit laimingi, būkit visada apsupti brangių žmonių, tokių, kokie tikės susirinko čia šį vakarą. Niekada nepamirškit, kad tokią galimybę turim ne kiekvieną dieną. Taip, kad pasidžiaugim, pasimėgaukim ir nepamirškit, kad jūs esat ne kas kitas, o pats didžiausias šio vakaro atradimas. Aš tu turi akis, kuriuose telpa visas pasaulis. Net ir miestai paskęsta juose, vandenynai ir salos. Aš atiduočiau į tavo rankas netgi savo likimą. Patikėk manimi, suprantu, kad tai ne žaidimas. O tu turi akis, kuriuose Na, žinokit, man jau karšta kaip kokioj Turkijoje. Tiesą sakant, aš po kiekvieno koncerto, jeigu kažkur būnu, klausiu, kur čia ežeras, upė, kad galėčiau išsimaudyti, pas jūs net nereikia klausti. Pas jūs po lietum viskas vyksta. Be galo gerai. Aš žinokit, kaip vaikystėje jaučiuosi. Ar jūs vaikystėje nebėgiodavot basom per pievas, kai lyja?